pats mažiausias nykštukas. Trečia dalis. Labą dieną. Jei nesunku, būkit malonus. Pasakykit, kur gyvena močiutė Oška. Aš jos anūkėlė, raudonkepuraitė. Gerai sugalvojau. Eik, anūkėlė, eik. Jos trubelė už miško tarp trijų pušų. Ačiū. Vilkas. Čia aš, Vasia, aš. Kaip padarus pasakų vilkas, turiu pamėginti suėsti ožiuką. Kad iš jo liktų, kas priklauso. Lik sveikas, Vasia. O čia jums. Juk jis suės mažyti bejėgi pilką oželį. O tu kam? Bėk, padėk. Sveika, bubulyt. Kur tavo anūkėlis pilkas ožiukas? Užsimanė miške pasivaikščiot. Čia jam nėra kur linksminti. Štai ir išdūmė į mišką. Košmaras. Koks šiais laikais nedoras jaunimas. Ne, jis geras, bet aš labai nerimauju, kad pilki vilkai jo neužpultų. Oi, reikia greitai bėgti jo gelbėti. Antraip liks man tik rageliai ir nageliai. Dėjus pilko želio, pasigailėk mažylio. Vasia, dabar tiesiog privalau suėsti tą ožiuką. Pauklėsiu jį, kad neverstų močiutės jaudintis. Kad gerbtų seną, nelaimingą bubulę. Kaip ją gerbsi, jei tu jį suėsi? Vasia, dabar manęs neklausinėk. Negaliu tau atsakyti į šitą klausimą, kai pilvas tuščias. Tai bent laikai. Kiškis painiojasi vilkui po kojų. Kas jam? Galvoj negerai. Kažkoks kosminis kiškis. Jis kažko išsigando. Tiek pat suprantu. Mes patys savęs bijom, kai būna malkani. Pajuokavau. Lengvas neįkirus humoras. Tenužiukas. Pateks man tiesiai į nasrus. Turiu įspėti ožiuką. Vasia, nemanai, kad jis nelabai panašus į ožiuką? Nelabai. Į ką jis man panašus? Į lokį. Teisingai, lokį. O man reikia ožiuko. Nieko nesuprantu. Vasia, atrodo, kažkas mane sugavo. Juk aš tave įspėjau. O kas mane sugavo? Čia aš jūs sugavau, dėdulė. Jūs? Mielas ponė, leiskit paklausti, kodėl įžūliai užpuolėt pagyvenusį taikų vilką? Kas jūs? Aš pilkas oželis. Gal esat girdėjęs? Tai čia tie patys rageliai ir nogeliai?
Nieko savo, kaip jis ištyso. Viešpatie, kaip užaugo. O aš jūs ant kelių laikiau, lopšines dainavau. Turėjau močiutę pilką oželį. Nagi, greičiau, išpainiok mane, jaunuolį. Ką jūs, dėdulė? Ne tam jūs sugavau. O kam? Dėdulė, lokit. Jokauji, sunelį. Nagi. Palauk, jau loju. Au, au. Tinka, būsi šarikas. Jis ne šuo, o vilkas. Pririšiu prie grandinės, bus šuo. Negalima jau pririšti, jis neišgyvens. Neišgyvensiu. Vadinasi, vienu vilku bus mažiau. Juk tai žiauru. Žiauru. Darau, ką noriu. Panorėsiu, prie grandinės pririšiu. Norėsiu, liepsiu čiulbėti kaip kanarėliai. O jei norėsiu, paversiu daržo baidyklę. O kokią tu turi teisę? Nes aš stipresnis. Stiprus turi būti geri. Tai būna tik pasakose. O tu kas? Vasia, pats mažiausias nykštukas. Štai kas, visų pirma, paaugėk. O тогда нуродинек вереснем. Динг. Поехали. Эймя. Девчата, смажешь пилка с ожога, с кого ты б галеял? Чигашок с ненормалу с ожверея с пилка с типас. Дедуля, ишквепкит. Вася! Вася! Судья, Вася! Стой! Сток! Вилкас гали уж спрингти! Ожюк, Вася, теса сако! Холодное! Ванду ашалтас, дар першалс! Я мя дар лику кашкас геру! Першалс лот не галес! Reikia daryti tiltą. Klausyk, nubėk pakviesti mano močiutės. Tegu ji man padeda. Močiutė sena, jai sunku. Nesena pagyvenusi. Pagyvenusiems sveika kaulus pramankštinti. Ką daryti, ką daryti? Sugalvojau. Aš tau padėsiu. Babuška. Močiute, vilkas nori jūsų anūką prie grandinės pririšti ir priversti loti. Dieve, koks siaubas. Kokie įžūlūs pasidarė tie vilkai. Matot, ką jis daro? Nurimk, mažylį, pavargai, mano vargšelį. Išvargino tave šitas begėdis vilkas. Eime iš čia. Noriu vilko. Noriu vilko. Gerai, mano mažylį, šitas vilkas blogas. Nupirksiu tau kitą gerą vilką. Хулиганас! Не рекел просидеть с утолщику. И считай, я ж супротал. И реке гидите, кать кете пельке ожукой не обсекресту, но ее же урумо. На, ижгельби ей пилко ожука, но вилко. Не, прещенгай. Ижгельбил вилка, но пилко ожил. Ha ha ha!